vakaras visiems. Krepšinio istorijoms LRT kanalas kviečia jūs į Kauno Žalgirio areną, kurioje netrukus prasidės dvikova tarp Kauno Žalgirio ir Pieno žvaigždžių krepšininkų. Dvikova tarp komandų, kurios turi ilgiausią pergalių seriją Lietuvos krepšinio lygoje šiuo metu. Kauno Žalgirį pavyti bet kam būtų sunku, kadangi serija yra nusidriekusi net iki 22 pergalių iš eilės. Tačiau jeigu reikėtų ieškoti artimiausio konkurento, tai Pasvalio Pieno žvaigždės būtų kaip tik ta komanda, kuri yra iškovojusi 8 pergalės iš eilės. Ir šiandieną vienos iš šitų komandų pergalių serija nutrūks. Netrukus rungtynės prasidės, o prieš jas keletas minčių, kurias dėstė abiejų komandų treneriai. Treneris, šiandieną varžovas Kauno Žalgiris, bet prieš tai buvo keletas rimtų varžovų, kuriuos jūs įveikėte ir dabar visi kalba, kad jūsų komanda ant bangos. Sutinkate su tuo? Nesunku. Komanda parodė charakterį, tikrai laimėjo ne vienas sunkias varžybos, kurios buvo pabradėsimo, kurios lėmė tik tai paskutiniai metimai. Tai, ką tai rodo? Tai rodo, kad mes turim charakterį, kurį auginamės ir tikiuosi sezono gale mes jį išlaikysim ir pratesim tą pergalinių seriją. Iš tikrųjų, komanda dabar žaidžia turbūt visiškai kitaip negu sezono pradžioje. Kaip jūs manote, kokios pagrindinės priežastys yra tam? Matot, sezono pradžioj turėjom tikrai nemažai naujų veidų. Nuo praeito sezono buvo likę tik tai 2 žaidėjai. Tai susiburti ir pajausti vienas kitą, susižaisti, suprasti tai, ką mes treneriai norim iš jų ir jie, ir ką jie turi daryti aikštelėje. Tai, manau, tas metas po truputį, kur mes kopiam laiptais ir žengiam į priekį. Ir paskutinis klausimas apie Dixoną ir pasikeitimus komandoje, kurie atsirado tada, kai atsirado šitas žaidėjas. Matot, jisai mums pridėjo greičio, bet jisai vienas aikštelėje ne karys. Komanda reikėjo tokio žaidėjo, kuris paskutiniam sekundėm lemiamis momentais imtųsi iniciatyvos. Tai jisai puikiai su to kol kas tvarkosi ir tikiuosi tą išlaikys. Gerų rungtynių, trenerį. Ačiū Jums. Labą vakarą, trenerį. Vis tiek pasveikinsiu Jūsų pergalę iškovotą Eurolygoje, nes ne kiekvieną kartą pavyksta parsivežti ją iš svečios arenos. Ir dabar klausimas. Ar yra kokių nors problemų, pavyzdžiui, nuteikinėjant žaidėjus Lietuvos krepšinio lygos rungtynėms po pergalio Eurolygoje? Na, visų pirma, ta pergalė buvo jau labai senai, prieš porą dienų, ir šiandieną jau yra kitos rungtynės. Priešininkas labai pagarbus, paskutiniu metu demonstruojantis tikrai labai gerą ir pergalingą svarbiausią krepšinį turi. Po mūsų ilgiausią seriją dabar LKL, 8 rungtynės laimėtos paeiliui. Aš galvoju, kad ar tai būtų LKL, ar tai būtų vėlgi Eurolygos varžybos po tokio trumpo laiko, kai buvo tikrai stipriai išsikrauta tiek fiziškai, tiek emociškai, nebūtų lengva nuteikti komandą, dėl to ir tą dariau dabar tą porą dienų, kad vyrai suprastų, kad tai yra LKL varžybos, bet jos yra beveik prilyginamos prie Eurolygos, dėl to, kad priešininkas to nusipelno. Priešininkas to nusipelno ir šiandieną priešininkas yra iš tikrųjų iš serijos tų, kurių neįvertinti Kauno Žalgirio komanda negali. Komanda, kuri yra varžovė šiandieną, yra komanda, kuri pastaruoju metu įveikė visus savo tiesioginius konkurentus. Šiaulių komanda po pratesimo. Buvo dar pergalė prieš Utenos Juventuso komandą irgi labai svarbioje dvikovoje ir visos šitos pergalės Pasvalio Pieno žvaigždžių komandai tik tai patvirtina, jog ši komanda yra ant bangos ir žinoma visai būtų nieko prieš pateikti ir daugiau staigmenų ir padaryti tai, ko nepavyksta jau ilgas laikas niekam Lietuvos krepšinio lygoje. Štai iš kokios sudėtingos padėties priverstas atakuoti paskutinį ataką į skirto laiko sekundę Lukas Lekavičius. Svečiai priekyje 2-0 ir galėjo šitas persvarą padidinti Aidas Viskontas. Jo metimas iš vidutinio nuotolio netaiklus. Kauno Žalgirio komandos penketukas aikštelėje Lukas Lekavičius, Artūras Gudaitis, Paulius Jankūnas, Artūras Milaknis ir Edgaras Ulanovas. Jis kaip tik su kamuoliu dabar. Ir Pasvalio Pieno žvaigždžių penketukas toks. Aidas Viskontas, Laimonas Kisielius, Gytis Sirutavičius, Osvaldas Olisevičius ir Evaldas Kairys. Žalgiris 2 atakos lieka be taškų, abi atakos pasibaigė niekuom.
Kisieliaus reidas po krepšiu, jis yra vienas iš svarbiausių krepšininkų savo komandoje, tačiau ne vienintelis karys joje, ir tų karių paieškoti ir atrasti galima ne vieną ir ne du Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje. Aidas Viskontas neišnaudoja geros progos, pašoko nuo atsarginių žaidėjo solelio, visas Pasvalio žaidėjo arsenalas, kuris laukia savo galimybės pasirodyti aikštelėje šiandien. 2-0 kol kas Pasvalio komanda priekyje, ir tarp kitko, nors pirmosius du susitikimus šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone Žalgiris laimėjo, sunkesnis mačas Žalgiriui buvo būtent rungtynės Kauno Žalgirio arenoje. Savus ir galio akivaizdoje Pauliaus Jankūno metimas netaiklus. Pasvalyje Žalgiris laimėjo 16 taškų skirtumų, sakyčiau taip įtikinamai, o štai gruodžio mėnesį Kauno Žalgirio arenoje rungtynės baigėsi tik tai 4 taškų skirtumų. 82-78 tada pergalį iškovojo Žalgiris. Milaknio metimas iš toli, negalima leisti, žinoma, atakuoti taip laisvam Artūrui Milakniui. Tačiau kol kas Žalgiris praveta viską šios dienos rungtynėse ir turi 0 taškų savo sąskaitoje. Svarbi ir psichologiškai, žinoma, reikalinga buvo pergalė prieš Belgrado Crvena Zvezdą. Kita vertus, aišku, varžovai tose rungtynėse prametė visus 18 tolimų metimų ir netgi viskas buvo taip, kad jūs matėte. Netgi prametė 17, Belgrado krepšininkai galėjo išplėšti pergalę, jeigu 18 tritaškis būtų pasiekęs tikslą. Jisai skrido pro šalį ir to Žalgiriui pakako. Geros gynybos pakako, klaidų buvo daug, Broko polime buvo daug, tačiau geros gynybos pakako išplėšti pergalę tame susitikime. Geriausias savo rungtynes, ko gero, antrajame Eurolygos etape sužaidė Jamesas Andersonas, jis kol kas ant atsarginių žaidėjo suolo. Labai geras rungtynes sužaidė ir Artūras Gudaitis, kuris pelnė 10 taškų, išrašė 3 blokus Belgrado Crvena Zvezda krepšininkams tose rungtynėse ir dabar atidaro ir savo, ir Žalgirio taškų sąskaitą šį vakarą Kaune, Lietuvos krepšinio lygos susitikime, kuriame rezultatas tampa 2-2 po Artūro Gudaičio 2 baudos metimo. Ir čia geras labai perdavimas, Aidas Viskontas pamatė įkirtusi po krepšiu ir atsidengusi Evaldą Kairį. Evaldas Kairys demonstruoja gerą sportinę formą pastaruoju metu. Ir buvo savaitė, kada jis buvo išrinktas naudingiausių krepšininkų, dar prieš tas įspūdingas ir labai reikalingas pergalės prieš Juventus ir Šiaulių komandas. Artūras Milaknis pataiko ir vėl galvoja prie jo Lisevičius. Galima net nebijoti, kad jeigu tokių vėlavimų bus daugiau, Artūro Milaknį metantį ir pataikantį iš toli mes matysime dar ne kartą ir ne du šiandieną. Laimonas Kisielius prašo pasitraukti komandos draugų. Žaidžia iš pradžių vienas prieš vieną, po to nusprendžia atmesti kamuolį. Kairys baudos aikštelėje gražiai ir į vieną pusę, ir į kitą pusę gali apsisukti ir neapsigina vienas prieš vieną prieš kairį. Artūras Gudaitis 6-5, pieno žvaigždės vėl priekyje. Robertas Jeptokas ruošiasi pasirodyti aikštelėje būtent dėl to, kad ko gero nėra patenkintas Artūro Gudaičio žaidimo gynyboje. Interas Krapikas. Apsigynė Pasvalio pieno žvaigždės. 6-5, Gytis Sirutavičius. Laimonas Kisielius. Prieš atgarą Ulanovą, sudėtingas, tačiau taiklus metimas. Laimonas Kisielius yra vienas iš stabiliausių, vienas iš geriausių krepšininkų savo komandoje. Jo vidurkiai šį sezoną yra 13 taškų per rungtynes, 4 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvūs perdavimai ir pataikyti Laimonas Kisielius gali iš visur. Jo dvitaškis didina Pasvalio pieno žvaigždžių komandos pranašumą iki 3.85, pražanga prieš Artūrą Milaknį, 2 baudos metimai bus, kadangi Artūras Milaknis nepataiko ir Osvaldas Olisevičius, kuris taip pat gali būti labai svarbus savo komandoje, šiandieną kol kas nesusitvarko su savo užduotimis gynyboje. Nesuspėja paskui Artūrą Milaknį. 2 tritaškius visiškai laisvas paleido Artūras Milaknis. Vieną pataikė ir štai čia žmogus, apie kurį nuolat yra kalbama pastaruoju metu pieno žvaigždžių komandoje, kalbant apie Pasvalio pieno žvaigždžių apskritai šitą pergalių seriją. Taip jau sutapo, kad pergalių serija prasidėjo kaip tik tuo metu, kai Diksonas atvyko į Pasvalį, nuo to momento, kai jis sužaidė pirmasis rungtynes, apšilo kojas dar tose pirmose rungtynėse žaidė taip neypatingai, nedaug.
Nuo to laiko vieno žvaigždės ir laimėjo visus 8 susitikimus. Serija prasidėjo dar gruodį ir tęsiasi toliau šiais 2015 metais. Ir Dixono indėlis į tas pergalės buvo didelis. Išskyrus tą pirmąjį apšilimo, susipažinimo mačą, po to Michaelas Dixonas rinkdavo po 18 taškų vidutiniškai per rungtynes. Gerokai daugiau nei jis jų rinkdavo Alytuje. Ir toks įspūdis, kad ir Michaelui Dixonui Pasvalio pieno žvaigždžių komanda yra žymiai tokia draugiškesnė ir palankesnė rungtyniauti. Ir Pasvalio pieno žvaigždžių ekipai. Michaelas Dixonas buvo tas krepšininkas, kurio labai reikėjo. Galbūt Alytuje viskas truputėlį kitokiais kampais susidėliojo. Na ir dabar, aišku, žvalgytis jau atgal nėra ko. Ir va, ideali Pasvalio pieno žvaigždžių komandos ataka. Vienas perdavimas, kitas perdavimas ir galų gale Osvaldas Olisevičius meta laisvas. Štai čia Dixonas po krepšiu, prie jo šoka Milaknis, o Paulius Jankūnas stovi, viską žiūri baudos aikštelėje, negalėdamas nieko sutrukdyti varžovų. Artūras Milaknis antras taiklus jo tolimas metimas. Aš manau, kad Pasvalio pieno žvaigždžių komanda daro klaidą, leisdama įsimėtyti Artūrui Milakniui. Ne vienam snaiperiui negalima leisti įsišaudyti, ne vienam snaiperiui negalima pajausti kraujo skonio, kadangi po to sustabdyti tokius žaidėjus yra be galo sunku, jeigu apskritai įmanoma. Artūras Milaknis. Perdavimas konkrečių, Lenartas Jevtokas didina Žalgirio komandos pranašumą iki 4 taškų, 14-10. Artūras Milaknis įsirašo į savo sąskaitą dar ir rezultatyvų perdavimą. Michaelas Dixonas, Sirutavičius, Olisevičius, pro galinę liniją, nėra laimės ten, vos neperima kamuolį Žalgiris, Dixonas ir netikslus perdavimas, Oriaki nesitikėjo ten skriejančio kamuolio ir jis atitenka Kauno Žalgirio komandai. Komandai, kuri kol kas Lietuvos krepšinio lygoje yra pralaimėjusi vieną vienintelį kartą. Pirmo rato rungtynėse Utenos Juventuso komanda. Utenos Juventuso komanda ilgą laiką buvo tokia tarsi vienvaldė ketvirtosios vietos turėtoje. Tačiau dabar gali jau labai greitu iškilti problemų, kadangi Juventuso krepšininkai pralaimėjo Pasvalio pieno žvaigždėms praėjusią savaitę. Tuo jų problemos nesibaigė, kadangi po to dar buvo pralaimėjimas ir Alytaus Dzūkijai namuose. Maža to, Utenos Juventuso komanda dar prarado ir savo pagrindinį vidurio polėje. Vaidas Čepukaitis negalės rungtyniauti ir visai netrumpa laiko tarpą. Nežinau, kaip spręs tą problemą Utenos Juventuso ekipa, tačiau problemomis gali labai greitai pasinaudoti visi konkurentai. Pasvalio pieno žvaigždės yra artimiausias konkurentas Juventuso ekipai. Kol kas šitas komandas skiria viso labo vieną pergalę ir tą vieną pergalę gali iškovoti jau šiandien Pasvalio ekipa. Netaip toli yra ir Alytaus Dzūkija, kuri, nepaisant to, jog atsisveikino su Michaelu Dixonu, demonstruoja gerą sportinę formą pastaruoju metu. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse Tauras Jogėla. Keičia Gytis Irutavičių, 16-10. Kauno Žalgiris priekį, Artūras Milaknis, Jamesas Andersonas ir Vilas Šeriai pasirodė Kauno Žalgirio gretose. Vilas Šeriai meta labai netaikliai, tarp kitko. Šiandien Vilas Šeriai gimtadienis. Su kuo mes jį ir sveikiname. 21-asis Vilo Šeriai gimtadienis šiandien. Kol kas jis jį pažymėjo netaiklių metimų iš tolimos distancijos. Oriaki prieš Roberto Jevtoko. Roberto Jevtokui pražanga, tačiau Žalgiris prasižengia tik tai. Pirmą kartą. Robertas Jevtokas prasižengia pirmąjį kartą. Šitame ketvirtyje. Vilučerį. 24 metai Vilučerį truputėlį pajaudinau Kauno Žalgirio komandos įžaidėją, bet kuriuo atveju jis vis dar priklauso tą jaunųjų krepšininkų kategoriją, kurie dar tikrai nėra pasiekę nei savo zenito, nei įrodė tikrųjų savo galimybių. Aišku, ta kreivė gali pasisukti į bet kurią pusę, ir į gerąją, ir į blogąją. 2 sekundės atakai. Dixono metimą blokuoja Vilučerį.
pasinaudodamas to, jog iš tikrųjų nebegalėjo, jog niekaip kitaip manevruoti. Michaelas Dixonas, Jamesas Andersonas išnaudojo šitą Vilo Šerį dovanėlę, pelno pirmosius savo taškus šio vakaro rungtynėse, 22 taškai ir 5 atkovoti kamuoliai, tokia buvo Jameso Andersono statistika Belgrade. Pragariškai triukšmingose rungtynėse, čia Michaelo Dixono metimas iš toli skrėjo pro šalį. Kauno Žalgiris taip užtikrintai pradėjo tolti nuo varžovų. Pražanga prieš Jamesą Andersoną reiškia du baudos metimus. Laimonui Kisieliui pražanga. Vilas Šerį dar nespėjo apšilti. Sprendinti iš to, kad pučia į ranką šiltą orą. Darius Songaila keičia Paulių Jankūną Žalgirio komandoje. 2 minutės ir 10 sekundžių iki pirmo ketvirčio pabaigos. Ketvirčio, kuris prasidėjo kova taškas į tašką, bet po to Žalgiris surengė spurtą ir taip lengvai truktelėjęs įgyjo štai tą jau 9 taškų persvarą. Dixonas pasirodė aikštelėje ir viską vėl tiksliai padaro po krepšiu Evaldas Kairys. 2 taškai skaityti, pražanga Robertui Javtokui. Evaldas Kairys šiandieną pelnė 6 taškus ir žymiai kokybiškesnis Pasvalio pieno žvaigždžių komandos puolimas, kai aikštelėje yra Kairys, o kai vietoj jo pabuvo aikštelėje Aleksandras Orijaki, kaip tik Pasvalio puolimas staptelėjo. Jamesas Andersonas. Atmeta kamuolį Songailai, Songailas pasiūlė nuotolio, pataiko. 21-13. Ten Kauno Žalgirio komandos fanų zona, Green White Boys mėlyva prie jų. Netaiklus svečių metimas, tačiau kamuolys toliau jų rankose. Kova dėl atšokusių kamuolių kol kas apylygė 11-10. Pagal šį rodiklį pirmauja Žalgiris, bet persvara tokia minimali. Žingsniai. Sugudravo padėdamas trečiai žingsnį dabar Laimonas Kisielius. Labai jis būtų jam padėjęs, aišku. Bet teisėjai pastebėjo. Ir čia Benjaminas Brastas, dar vienas rezervas Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje, krepšininkas, kuris yra tikrų tikriausias toks gryna kraujas snaiperis, ir kuris gali iššauti ir 4 ir 5 tritaškus iš 5. Mes matėme prieš porą savaičių Pasvalyje, kaip šaudė tritaškus šitas žaidėjas. Pražanga puolime Robertui Javtokui. Tai yra trečioji Roberto Javtoko pražanga. Įsivaizduokite, Kauno Žalgiris surinko 4 komandinės pražangas per visą kėlinį. Štai čia tas epizodas. Na, toks, aišku, diskutuotinas epizodas. Bet rungtynių arbitrai diskusijas išsprendė štai taip. Ir Robertas Javtokas prasižengęs 3 kartą. Keliaujant atsarginių žaidėjų suolo. Jamesas Andersonas perima kamuolį, kurį pabandė galvos ir taip atsilygina Vilui Šeriai, atiduodamas jam perdėjimą į priekį ir 2 Žalgirio lengvi taškai, 23-13 priekyje Kauno Žalgiris. Brastas, Dixonas po krepčiu prasiveržė lengvai, bet tarsi nepatikėjo, jog turi tiek daug erdvės ir nepataiko. Michaelas Dixonas po to stumtelėjo Artūrą Gudaitį, rungtynių arbitrai leidžia žaisti toliau. Ir Žalgiris gali laikyti kamuolį iki pat ketvirčio pabaigos. Įtikinamai pradeda rungtynės Kauno Žalgirio komanda. Iš 3 taškų zonos netaikliai meta Jamesas Andersonas. Dixonas dar per visą aikštę į 24 sekundžių laikrodį pataiko. Taigi 23-13 priekyje Kauno Žalgiris. Čia nepavėk, turiu tau pagodos prizą, štai šį puikų kalendorių, sveikinu. Paplokim šiam jaunuoliui, o jums atitinka pagrindinis prizas, 55 eurų draudimo sertifikatas, naujų namų turtai apdrausti. Štai čia, PZU Lietuva, šeimos draudimo ekspertai.
Tęsime tiesioginę transliaciją iš Kauno Žalgirio arenos ir iš Lietuvos krepšinio lygos rungtynių, kuriuose po pirmo kelnio Kauno Žalgiris įgyja 10 taškų pranašumą prieš Pasvalio pieno žvaigždės 23-13. Toks gal truputėlį apsimiegojęs buvo Žalgirio startas ir Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai kurį laiką pirmavo, bet tas buvo labai trumpai ir ta persvara buvo tokia nedidelė, o po to Žalgirio spurtas ir štai toks skirtumas, kuris bylojo, jog Žalgiris yra kol kas pranašesnis. Pagal visus parametrus šio vakaro rungtynėse 23-13 ir nei ten atkovotų kamuolių, nei prarastų kamuolių, nei rezultatyvių perdavimų, nei pataikymų procentų skaičiuoti nėra prasmės. Artūras Gudaitis padarė keletą klaidelių gynyboje, leido varžovams pelnyti taškus iš pokrepšio, visų pirma tai yra Evaldui Kairiui ir buvo atsisėdęs ant suolo, bet dabar ko gero Artūras Gudaitis įgyja galimybių pažaisti ilgiau šios dienos rungtynėse, galbūt net ilgiau už Roberto Jezoką, kuris labai greitai susirinko 3 asmeninės pražangas. Per pirmąjį kelnį Osvaldui Olisevičiui taip pat antroji asmeninė pražanga ir Žalgirio komandoje vienas naujas veidas Tomas Dimša. Aikštelėje toks labai laisvas koridorius link krepšio ir ne iš karto jį pamatęs, po to vis dėl to pasinaudoja šituo šansu Tomas Dimša, galingas dėjimas iš viršaus, gražiai, 27-13. Olisevičius iš 3 taškų zonos, netaikliai, atkovoja kamuolį Kairys, kuris yra neabejotinai geriausias Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkas šios dienos rungtynių pradžioje. Vat per tas 11 minučių Evaldas Kairys tikrai labiausiai išsiskiria svečių komandoje ir rezultatyvumu taip pat. Jis pelnė 7 taškus, prametė tik tai vieną metimą iš žaidimo prieš Gytį Sirutavičių pražanga, metimas iš vidutinio nuotolio, 2 baudos metimai. Džeimsas Andersonas prasižengė. Džeimsas Andersonas kol kas yra didžiausia Lietuvos krepšinio lygos žvaigždės, sprendžiant bent jau pagal balsavimą į žvaigždžių dienos. Žvaigždžių dienos rinkimuose. Priminsiu, kad Lietuvos krepšinio lygos žvaigždžių diena vyks kovo 29 dieną ir joje 2 amžini priešininkai Žalgiris ir Vilniaus Lietuvos rytas susijungs į vieną komandą ir žais prieš visus likusius geriausius krepšininkus iš kitų klubų. Balsuoti už jums labiausiai patinkančias Lietuvos krepšinio lygos žvaigždės galite interneto svetainėje žvaigždžiudiena.lt, na, kaip įprasta internete simboliai ne lietuviškai, ir Džeimsas Andersonas kol kas yra daugiausiai taškų ir balsų renkantis krepšininkas. Kažko turbūt net ir nenostabu, nes Andersonas yra viena iš pastebimesnių figūrų ne tik tai Lietuvos krepšinio lygoje, bet ir, nu, tarkim, Eurolygoje taip pat. Na, o šiaip žvaigždžiudienoje be rungtynių kaip visada oro karaliaus konkursas, snaiperio konkursas bus ir trenerių karavanas Amerikankė. Žodžiu, be naujienų neapsieinama. Čia Tomas Dimša meta pro šalį iš 3 taškų zonos. Pieno žvaigždžių komanda Gytis Sirutavičius atsako taiklių metimų iš tolimos distancijos ir sumažina skirtumą iki vienženklio skaičius 27-19. Gintaras Krapikas nusprendžia paprašyti minutės per traukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Baigėsi Žalgirio pertraukėlė ir Bilas Šeriai pradeda Žalgirio ataką. Andersonas
Songaila iš vidutinio nuotolio. Darius Songaila, aišku, jau ramžius toks, kad stengiasi išnaudoti visas progas, kuriuose galima viską padaryti be jokio kontaktinio krepšinio, nevarginant jėgų ten veržintis ir kovojant dvikovose vienas prieš vieną. Jeigu yra galimybė, Darius Songaila atakuoja, o metimą jis turi gerą ir metimui amžius praktiškai jokios įtakos nedaro. 29-21. Atsako ir Pasvalio pieno žvaigždės į žalgiriečių dvitaškį. Džeimsas Andersonas, Songaila. Vėl tas pats duetas. Šį kartą Songailos reidas po krepšių pasibaigintis pražanga. Osvaldas Olisevičius, jeigu jis... Ne. Evaldui Kairiui pražanga. Pirmoji asmeninė. Ir Darius Songaila metą du baudos metimus. Songaila. 8 taškus vidutiniškai per rungtynes pelno Songaila Lietuvos krepšinio lygoje. Jo dvitaškių pataikymo procentas yra, įsivaizduokite, 82. 82. Labai retai prameta iš vidutinių nuotolių Darius Songaila. Nepasakysi, kad meta itin retai. Viskontas, Brastas. Neleidžia jam atakuoti Tomas Dimša. Kairys, gražus, jo reidas po krepšių, tačiau apsigina šį kartą Artūras Gudaitis. Atiduoda kamuolį Vilui Šerį ir pražanga gynyboje Gyčiui Sirutavičiui. Antroji asmeninė, trečioji komandinė pražanga pieno žvaigždžių komandai. O čia labai geras epizodas sulėtinto pakartojimo metu. Aiškiai matyti, kad Gytis Jarutavičius nesuspėjo abiem kojomis tvirtai atsistoti ant žemės ir pasitikti savo varžovo. Džeimsas Andersonas, vėl 2 taškai, 33-21, vėl Žalgiris didina savo persvarą ir jau 12 taškų skiria komandas. Prašo kairio užtvaras Gytis Jarutavičius, Brastas gavo štai čia progą prie tritaškio, tačiau ji lieka neišnaudota. Džeimsas Andersonas, Vilas Šerį, Songailai, Songaila, netaiklė, Artūras Gudaitis atkovojo kamuolį ir vėl 35-21, metas Pasvalio pieno žvaigždžių minutės per trukėlį. Lažybos gyvai – orakulas.lt – oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas – IF draudimas. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupė. Mažeikas, kur žais Mažeikės su Utenos Juventusu. Rytoj baigėsi antrasis Eurolygos šokėjo konkurso etapas. Tai yra pusfinalis, kuriame mūsų žalgirietės kovoja su Belgrado Sverna Zvezda komandos šokėjomis. Kviečiame palaikyti jas ir balsuoti Eurolygos konkurso. Aš girdėjau, tai informacija apie Kauno Žalgirio šokėjas. Jos irgi dalyvauja Eurolygos pusfinalį su Belgrado Sverna Zvezda merginomis. Ir aišku, kad pagrindinis prizas yra kelionė į finalo ketvirtą. 35-21 Žalgiris priekyje, 6,5 beveik minutės iki antro ketvirčio pabaigos. Ketvirčio, kuriame kol kas nieko pakeisti
Nieko pakeisti Pasvalio žvaigždžių komandai nepavyksta. Michaelas Dixonas, kalbėdamas apie Žalgirį, sakė, jog iš tų susitikimų, kuriuose jam teko dalyvauti, tada dar virkinta Lietaus Dzūkijos marškinėlius, Žalgiryje ir Žalgirio žaidime labiausiai jam įspūdį paliko gynyba. Štai čia pavyksta perimti kamuolį, vienas iš nedaugelio epizodų, Gintaro Krapiko priekaištai suprantami. Praradai kamuolį, tai bent jau prasiženk ir neleisk varžovams štai taip visko padaryti labai greitai ir paprastai. Benjaminas Brastas pataiko iš 3 taškų zonos, mažina Žalgirio pranašumą iki 11. O kaip čia įsivėgė Artūras Gudaitis, dėjimams iš viršo, šoka į viršų visi Žalgirio komandos žaidėjai. Na, gal kažkam atrodo, kad čia tik tai LKL, čia tik tai savas kiemas, bet tikrai labai serga žalgiriečiai už visus tuos, kurie yra aikštelėje. Ir Jamesas Andersonas, ir Vilas Čeri, ir Robertas Jeptokas, ir Paulius Jankūnas. Visi, iš esmės. Ir šiaip jau turbūt vienas iš emocingiausių Artūras Milaknis pakilo iš savo vietų po šito paskutinėjo Artūro Gudaičio dėjimo. Bulanovui pražanga. Spaudė Žalgiris. Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkus. Žalgirio ekipa aš dabar tik prasižengė 4 kartą. Spaudimas tęsiasi toliau. Dixonui atiduodamas kamuolys, nu, ko gero patikimiausias Dixono rankos čia driblinguojant ir persivarinėjant kamuolį į varžovą aikštės pusę. Kisielius išmuša kamuolį į užribį Artūras Gudaitis. Pakeitimas Žalgirio komandoje. Į aikštelę grįžta Artūras Milaknis ir Paulius Jankūnas. Kisieliui proga, išnaudojo Laimonas Kisielius šitą progą, tai klausėjo metimas iš toli, 37-27, pralaimi pieno žvaigždžių krepšininkai, tačiau labai toli, pernelyg toli ir pernelyg lengvai ir paprastai Žalgirio nepaleidžia. 10 taškų, ne toks atstumas ir distancija, kurią galima būtų vadinti kritinę. Milaknis grįžta į aikštę, jo metimas netaiklus, atkovojo kamuolį Edgaras Sulanovas. Dar viena proga Žalgiriui. Gražiai pasiekė kamuolį Artūras Gudaitis. Aišku, lengviau yra žaisti čia Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkams. Dabar viską labai gerai padarė Lukas Lekavičius, pamatė, jog išsikeitė pasvaliečiai gynėjus ir Brastas liko prie Artūro Gudaičio. Vadinasi, galima mesti tą kamuolį visokį, tokį aukštą ir sunkiai pasiekiamą kamuolį. Įmetė į baudos aikštelę, bet pasiekimas jis sunkiai buvo gynėjai, o Artūras Gudaitis kamuolį pasiėmė ir viską padarė taip, kaip ir turėjo padaryti tame epizode. Ulanovas klysta. Ir lengvai užbaigė šitą ataką Benjaminas Brastas. 39-29. Vėl tie patys 10 taškų. 4 minutės, jau šiek tiek mažiau nei 4 minutės lieka iki ketvirčio pabaigos. Žalgiris padarė 3 klaidas. Artūras Gudaitis tampa puolimo lyderių Žalgirio komandos gretose. Robertui Jeptokui nėra ko skubėti grįžti į aikštę. 12 taškų pelnė Artūras Gudaitis, jis rezultatyviausias Kauno Žalgiryje. Antras pagal šį rodiklį Artūras Milaknis, 8 taškai. Kisieliaus metimas iš toli netaiklus. Ir užbina dabar. Paulius Skučias. Žygimantas Skučias. Orijakis sėdas į suolo, grįžta į aikštę. Grįžta į aikštę Evaldas Kairys. Gytis Sirutavičius pakeitė Benjaminą
prasta. Ulanovas laimėjo šitą dvikovą, bet šiaip sakyčiau, Edgarui Ulanovui nelabai lengva šią dieną rungtyniauti abiejose aikštės pusėse. Laimonas Kaiselis tiesiog už jį aukštesnis, toks plastikos ir koordinacijos jam netrūksta ir polime vienas prieš vieną apsiginti Edgarui Ulanovui, atsiprašau, gynyboje vienas prieš vieną apsiginti nėra lengva. Ir užpulti tas pats. Žygimantui Skučiui pražanga. Ir pačiam kliuvo, bet atsiprašo. Pauliaus Jankūno, tai Pauliaus Jankūno svečiu prisidengė nuo varžovo ir po to nepriėmė Pauliaus Jankūno rankos Žygimantas Skučas. Žodžiu, ir susipykti, ir susitaikyti suspėjo per vieną epizodą. Paulius Jankūnas sužaidė labai geras rungtynes Belgrade, aišku. Kaip dažnai būna, nebūtinai viskas atsispindi skaičiuose, 11 taškų, 8 atkovoti kamuoliai, tačiau jei ne Pauliaus Jankūno iniciatyva ketvirtajame kelinėje, kada viskas sprendėsi paskutinėmis minutėmis, ko gero ir geras Jameso Andersono žaidimas nebūtų išgelbėjęs. Songailai pražanga, du baudos metimus, meta Evaldas Kairys. Skaičius. 15 taškų skirtumų priekyje Kauno Žalgiris, 2,5 minutės iki ketvirčio pabaigos. Edgaras Ulanovas, Milakniui neleidžia mesti ir blokuoja jo metimą Evaldas Kairys. Diksonas atgal, Laimonas Kisielius pataiko iš 3 taškų zonos, sudėluoja prie jo Paulius Jankūnas. Gera ir tiksli Pasvalio pieno žvaigždžių greita ataka. Greita polima pasvaliečiai išnaudoja tikrai sumaniai. Ir sakyčiau, kad pagal taškus, kurie yra pelnyti lengvai, greitose atakose tikrai nenusileidžia Kauno Žalgirį. Nusileidžia pagal kitus rodiklius. Prieš paskutinę ketvirčią minutę Jankūnas atgal Ulanovui. Ulanovas meta iš toli, bet tai nėra pati stipriausia atgal Ulanovo pusė. Songaila atkovojo kamuolį. Trečiojo šanso varžovams nesuteikia. Pasvalio žvaigždžių krepšininkai, Diksonas, sudėtingas ir taiklus jo metimas. Diksonas pataiko apskritai pirmą kartą šios dienos rungtynėse, visi trys jo pirmieji bandymai skriejo pro šalį. Ir čia nereikalinga pražanga. Nu kaip nereikalinga, Pasvalio žvaigždžių komandai nelabai reikalinga, Žalgiriui visai nieko. Du baudos metimai. Savo jėdą darbį Žygimantas Kučia pasodino ant suolo, Mantas Šernius, o Gintaras Krapikas dar vieną jėdą darbį, tai yra Lukas Lekavičius. Sima Sanderį Bene pakelė nuo suolo kaip tik išleisdamas jį į aikštę. Lukas Lekavičius geriausias žaidėjas paskutinėse rungtynėse Belgrade. Praktiškai vienintelis Vila čia tik tai epizodiškai ir tik tai trumpai galėjo laikyti Gintaras Krapikas. Nepagavo kamuolio Osvaldas Lisevičius ir turėjo šansą išsaugoti tą kamuolį aikštelėje. Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkas, kadangi kamuolys atsitrenkė į teisėją, nu, bet net ir tai nepadėjo dar kartelį žiūrėti. Hop, kamuolys atgal Osvaldo Lisevičiui, bet jis to kamuolio nepagauna. Vadinasi, nevertas jo turėti, vadinasi, jis pelnytai dabar Žalgirio rankose. Nu, kaip gerai ginasi, kaip gerai apskritai šiandieną rungtyniauja. Evaldas Kairys. Dabar vienas pats išgąsdino du Žalgirio žaidėjus ir perėmė kamuolį. Nu kaip, privertė suklysti Žalgirį, bet tai iš esmės tas pats. Rezultatas toks, kad su kamuoliu Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa Gytis Sirutavičius. Išmuštas jam kamuolys. Greita Kauno Žalgirio ataka ir
Nesportinė pražanga. Yra baudžiamas Gytis Jarutavičius. Gytis Jarutavičius baudžiamas nesportinė pražanga. Trečioji asmeninė. Įdomus toks epizodas, iš tikrųjų Gytis Jarutavičius prilaikė tą krepšininką, kuris net neturėjo kamuolio savo rankose, bet norėjo pabėgti į priekį. Mene nepataiko pirmojo baudos metimo. Gytis Jarutavičiaus reakcija prieš tai. Prieš tai būtent jis ir prarado kamuolį, būtent jam kamuolys buvo išmuštas iš rankų, nepavyko. Sužaisti 2 prieš 2 su Evaldu Kairiu. Veržėsi pats į baudos aikštelę, liko apie kamuolio. Atskirta visą komandą Gytis Jarutavičius ir klaidos neištaisė. Arba ištaisė ne į tą gerąją pusę. Pražanga nesportinė, vienas baudos metimas realizuotas. Žalgiris toliau su kamuoliu. 48-35. Vietoj Jarutavičiaus grįžta į aikštę Laimonas Kisielius. Vene. Milaknis. Milaknio metimas iš Žalgirio komandos persvara šoktelį iki 16 taškų. Pieno žvaigždės prašo antrosios savo pertraukėlės šitoje pirmoje rungtynių pusėje. Lieka 18 sekundžių. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupė. Artūro Milaknio vėl nenusaugojo Pasvalio pieno žvaigždžių gynybą. Artūras Milaknis šiandien turi labai daug erdvės ir galimybių. Jau 6 kartus metė iš toli Artūras Milaknis. Vien tik metimų skaičius daug ką pasako. Ir pusė tų metimų pataikė. 11 taškų Artūro Milaknio sąskaitoje. 12 yra pelnęs Artūras Gudaitis. 51-35. Tai yra didžiausias Kauno Žalgirio pranašumas. Veržiasi po krepšiu. Ir pelno 2 taškus. Tauras Jogėla. Ištelėjo Lukas Lekavičius. Ir atrodo, kad viskas gerai, taip sunkiai pakilo nuo parketo, bet gali žaisti Tauras Jogėla. Paskutinė sekundė, kurios Milaknis nesuspėjo susirasti progos. Paskutiniam metimui, taigi 51-37-14 taškų skirtumų priekyje Kauno Žalgirio komanda. Visus šioje esančius arenoje Kauno Žalgirio garbės klubo narius. Atsistokit, pasirodykit, pamojokit. Ir visi kartu pasveikinkime šio klubo direktorę Akvilę Dagilytę su gimtadieniu. Visi kiti taip pat savo aplodismentais prisijungite nuo visų šilčiausių sveikėjimų. Edmundui Kučinskui 60. Grandios nejubilėjus koncertai didžiausios arenose. Su simfoniniu orkestru ir taip pat laikai. Ateik ir švęskim iš visos širdies. Vienas sėkmingiausių visų laikų atlikėjų. Brian Adams. Su Drebins Kauno Žalgirio arena. Su jubiliejais 30 metų. Come on, baby, no matter.
studijavome pavadienį kitai, su žmogumi ir daryko noro švėti vyks Kaunų Žalgirio arenoje vasario 14 dieną. Bičiuliškai mes susitikime dalyvaus. Na, o dabar pakvieskit Žalgirio šokėjas, jos turi kamuoliukus, auksiniai jie stebuklingi ir turėsim galimybę būti. Informaciniai vedėjai, rengime draugai. Daug informacijos vėžiuvė Kaunų arkivyskupija taškas LT. Treneriai pirmauja Žalgiris 14 taškų skirtumų, bet dažniausiai net komandoms pirmaujant treneriai suranda prie ko prikipti. Jeigu ieškotumėt, prie ko prikiptumėt prie savo komandų šiandieną? Pagal kas jums įmetė panašiai 10 taškų iš greito polimo, tai yra lengvi taškai, tai reikėtų apmažinti juos vis tiek. O šiaip tai vyrai tikrai rodo pagal kas gana geras pastangas, ypač po sunkių varžybų ir kelionės Belgrade, taip kad reikia tikėtis, kad kaip ir toliau viskas eis. Ačiū labai jums. Labą dieną, treneri. Lengvai paleidot Žalgirį į priekį, dabar varžovai turi dviženklį pranašumą, kaip manot, pagrindinės priežastys dėl ko taip atsitiko? Na, pirmiausia, yra 51 taškas praleistas, tai esmė gynyboje, truputėlį galbūt paleido Milaknį, plus prie pikenrolų buvo problemų šiokių tokių, tai va, čia didžiausia bėda mūsų. Supratau, kodėl paleidot Milaknį, tai matysi iš pat pradžių, kad jis turėjo pakankamai daug erdvės, išmetė 7-3 taškus per du kelius. Būna akcentuoji, kalbi, žaidėjai turi įvykdyti aikštelį, kažkur, kažkurio momentu, kažkas užmygo, kažkas nepadėjo, taip ir gavosi. Kaip manot, ar komanda sugebės pakeisti savo žaidimą antroje rungtynių pusėje? Bandysim viską daryti, kad taip atsitiktų. Gerų rungtynių jums. Pusantros minutės maždaug lieka iki antrosios rungtynių dalies, 51-37, 14 taškų. Tarsi daug, gali pasidaryti ir 28, o gali ir nelikti nieko. Krepšinis toks sportas, netrukus žiūrėsim, kaip bus. Taigi, lieka vos kelios akimirkos iki antrosios mačio dalies pradžios. Kauno Žalgiris turi 14 taškų persvarą ir pradeda antrąjį rungtynį dalį tokiu penketuku. Lukas Lekavičius, Artūras Gudaitis, Džeimsas Andersonas, Paulius Jankūnas ir Artūras Milaknis. Sakyčiau, kad toks kovinis penketukas, be jokių pasitaupimo ir gudrybių taktinių visokiausių rungtyniauja Kauno Žalgiris šiandieną prieš Pasvalio pieno žvaigždžių komandą, kuri pradeda antrąją rungtynį dalį tokio sudėties. Osvaldas Olisevičius, Michaelas Dixonas, Laimonas Kisėlius ir toliau rikiuojantis savo komandą, nepaisant to, kad pasitarimas su treneriu ką tik įvyko, Evaldas Kairys. Ir nepaminėjau tik tai Aido Viskonto. Lyderiai savo komandose pagal pelnytus taškus. Artūras Gudaitis 12 Žalgirį, Artūras Milaknis 11 Žalgirį, Laimonas Kisėlius 10 Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa ir Evaldas Kairys 8 taškai. Bendra komandinė statistika. Kova dėl atšokusių kamuolių panašiai. 20-18 pagal šį rodiklį Žalgiris priekyje. Rezultatyvus perdavimai 9-8. Irgi labai minimalus skirtumas ir ko gero čia slypi irgi dalis to, ką sakė Šarūnas Jasikevičius, 10 taškų iš greito žaidimo, 10 taškų kontratakose lengvai ir smagiai pelnė Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Žalgiris norėtų iš savo gynybos išspausti daugiau, sudėtingas ir netaiklus Michael Dixon metimas, tarp kitko Dixonui sunkios rungtynės šiandieną, dar kartą nepataiko Michaelas Dixonas, ginčas yra fiksuojamas ir kamuolys atitenka Žalgiriui. Dixonui šiandieną tikrai netaip lengva ir paprasta rinkti taškus, kaip ankstesniuose mačiuose, kur jis vėliau ir anksčiau iššaudavo. Žiūrėsim, ar šiandieną tai gali nutikti. Toliau statistika. Žalgiris meta kur kas daugiau baudos metimų. Meta. Metė 16, kaip viena žvaigždės, tik tai 6. Pataikymo procentas panašus, 75 Žalgirio, 83 pieno žvaigždžių. Tiksliau, pieno žvaigždės prametė tik vieną baudos metimą, Žalgiris net 4, bet kadangi skiriasi pačių metimų skaičius, tai iš esmės vis tiek yra rodiklis kol kas Žalgirio naudai. Dvitaškius Žalgiris meta gerokai, tikrai 65 procentai prieš 45. Tritaškiai Žalgiris pataikė 3 iš 12, visus 3 pataikė Artūras Milaknis, daugiau niekas. Pieno žvaigždžių komanda pataikė 4 iš 14. Džeimsas Andersonas pučia dar vieną metimą. Artūras Milaknis labai lengvai, vienu žingsniu, pagauna čia Evaldą Kairį ir priverčia jį prasižengti pirmą kartą šios dienos rungtynėse.
niekaip neišsinarplioja iš Žalgirio gynybos gniaužtų Michaelas Dixonas, net pabandė išleisti jį į penketą nuo pat kėlinio pradžios. Dabar Mantas Černius. Andersonas galvas. Gerą perdavimą po krepšių, porą klaidinančių judesiukų ir du taškai. Septintasis Jameso Andersono taškas šio vakaro rungtynėse. 53-37. Pieno žvaigždėms reikia, aišku, kažkokio to impulso, norint atsitiesti ir pakeisti šio vakaro mačio eigą. Evaldas Kairys, dar vieną laimėtą dvikovą prieš štai šį vyruką. Ko gero, dėl to jis ir buvo stambiuok planų mūsų ekrane. 53-39, Milaknis atgal Lekavičių. Lekavičius žiūri, kaip Milaknis bėga visą ilgą kelią palei galinę liniją. Su jo visą tą kelią nubėgo Michaelas Dixonas. Ir vis tiek Artūras Milaknis priverčia prasižengti į pagalbą atskubėjusi. Ne, Artūrui Milakniui pražanga. Puolime. Štai toks nustebęs. Artūras Milaknis, va čia tas epizodas. Ne iki galo mums jį parodė, kaip ten bebūtų. Nebėra ko žvalgytis. Jamesas Andersonas blokuoja Laimono Kisėliaus metimą iš toli. Po to Jamesas Andersonas įmeta kamuolį Pauliui Jankūnui. Paulius Jankūnas jo nepagauna. Taurės Jėgėla keičia Michaelą Dixoną, kuris šiandieną tarsi nesavas. Michaelas Dixonas šiandien yra pelnęs du taškus ir pataikė tik vieną metimą iš žaidimo. Lekavičius pabandė pasinaudoti tojo kluptelio prieš į Tauras Jogėlą. Metimas netaiklus, kamuolys išsisuko iš lanko. Aidas Viskontas. Tauras Jogėlą. Nu, aš galvoju, čia visai gal ir įdomus, iš tikrųjų, Manto Šernio sumanimas mesti į kovo šiek tiek aukštesnius savo krepšininkus. Vat, pavyzdžiui, Tauras Jogėlą dabar taip jau atsitiko, kad atsidūrė dvikovoje vienas prieš vieną su tikrai žemesniu už save Lūku Lekavičiam. Aišku, su Aidu Viskontu centimetrai kaip ir daugmaž apsilygina. James Andersono metimą taiso Artūras Gudaitis. Jo dėjimas iš viršaus. 55-41. Tie patys 14 taškų, kurie skyrė komandas ir prasidedant trečiam kelniui. Viskontas prišoka prie Lukas Lekavičius. Kairys. Pražanga Artūrui Gudaičiui. Artūras Gudaitis šiandien labai geras polime. Gynyboje nelabai geras, ne visada. Jam pavyksta padaryti taip, kaip reikia. Antroji asmeninė pražanga. Nors Robertas Jevtokas nuo to laiko, kaip gavo trečią pražangą pirmajame kelinėje, taip ir nebebuvo pasirodęs aikštelėje. Neprireikė jo paslaugų. Jogėla, netaiklus jo metimas per Artūrą Gudaitį iš toli. Nesugebėjo iš tikrųjų permesti kamuolio baudos aikštelėje. Laukusiam jo Evaldui Kairiui. Aidas Viskontas. Ir dabar Evaldas Kairys gauna kamuolį. Iš tikrųjų, sunkiai paaiškinama, kaip gali jis taip lengvai gauti kamuolį po krepšiu, kai tarsi šalia jo jau yra suspėjęs sugrįžti Artūras Gudaitis. Dar kartelį čia tas epizodas. Nu kaip suspėjęs? Nesuspėjęs, o tik tai parbėgantis Artūras Gudaitis. Galingas dėjimas. Žalgiris prašo minutės per trukėlės. Žalgirio šokėjos užpildo ją aikštės centre. Ir dėmesio centre taip pat. Sirgalių radijas. Radio centras.
Sirgalių radijas. Radio centras. Juop taurės. Special taurės juos. Okay? Everybody on the wall. Okay? Really hard. Go. Kauno Žalgirio šokėjos. Kokie pasikeitimai Žalgiryje? Žalgiryje vietoj Luko Lekavičiaus aikštelėje. Vilas Čeri. Vilas Čeri savo gimtadienio progą. Kol kas yra pelnęs 2 taškus. Andersonas gražiai pakabino kamuolį Artūrui Gudaičiui. Nes įdėlaus jau po truputėlį pritrūko, bet viską apskaičiuoja kies mirksnio Džeimsas Andersonas. Ir tai iš tikrųjų buvo geriausias variantas atiduoti kamuolį, o ne pačiam užbaigti šią ataką. O kaip čia nedaug trūko, jog būtų be pražangos išmušęs kamuolį. Benjaminas Brastas, pražanga jam įrašyta. Ir kamuolį prarado Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa. Šiaip jau pasvaliečiams, aišku, šiandieną nerekomenduotina apskritai nei koncentracijos, nei kamuolių praradinėti. Paulius Jankūnas labai greitai. Jie prarasti kamuoliai virsta taškais į jų krepšį. 59-43, ką tik buvo 12, jau 16. Pusė trečio kelnio sužaista. Tauras Jogėla prieš Džeimsą Andersoną. Priverstas atmesti kamuolį atgal ir nepataiko šiandien. Aidas Viskontas irgi viską meta pro šalį. 2-3 taškai pro šalį, 2 taškai irgi. Tik tai vienas iš 3 taiklus. Pražanga Aidui Viskontui. Taip, pataikymą šlubuoja ir pirmiausia šlubuoja pataikymas iš toli, kalbant apie Pasvalio ekipą. Tik 4-3 taškai iš 18. Laimonas Kisielius pataikė 2 iš 7. Jis lyderis pagal išmestų 3 taškų skaičių, bet ir Diksonas prametė 3, ir Viskontas 2, ir Orisevičius 2. Šiandien Pasvalio pieno žvaigždžių snaiperiai ima pavyzdį iš Belgrado Crvena Zvezdos, o Žalgiris tuo tarpu naudojasi visais tais pramestais metimais. Gražiai kovojo čia Artūras Gudaitis, vos neperima kamuolį aikštės centre, netaip dažnai turbūt pamatysi vidurio polėjus tokiame amplua. Orijakį susugo gražiai, o atmetimas netaiklus. Nu, man atrodo, kad Orijakį trūksta truputėlį meistriškumo, trūksta truputėlį tokio solidumo, trūksta stabilumo, kad jis būtų užtikrintas ir geras pagalbininkas savo komandai vidurio polėjo pozicijoje. Kai aikštelėje jis, viskas ne taip gerai, kaip tuo metu, kai rungtyniauja Evaldas Vyrys. Ir jeigu su kitomis komandomis galbūt tai galima kompensuoti kažkokiais kitokiais faktoriais, tai žaidžiant su tokia komanda kaip Žalgiris, kuri turi tiek ir tokių aukštų ūgių. Pasvalio pieno žvaigždėms atsilaikyti sunku. Brastas. Taiklus jo metimas. Ranka turi gerą. Benjaminas Brastas. Jam užtenka tik akimirkos. Kad galėtų atlikti metimą. Ir dažniausiai tie metimai tikslą pasiekia. Pauliu Jankūnui labai laiku perduotas kamuolys. Jogėlai niekas nebesuspėjo padėti. 2 taškai. 63-45. Ir kol kas jokios intrigos šį vakarą Žalgirio arenoje. Aidas Viskontas pagaliau pataiko vieną iš tokių savo tipinių metimų. Kurių vis dėlto didesnė dalis šiandieną skrenda pro šalį. Mažeikiuose tuo tarpu jau prasidėjo dvikova.
tarp Mažeikių ir Utenos Juventuso komandų. Utenos Juventusas, žinoma, favoritas tose rungtynėse ir kol kas... Pirmauja rezultatų 24-15. Dar šiek tiek vėliau. Tai yra, jau yra prasidėjusi ir dar viena dvikova, kurioje susitinka Prienai su Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Ten 30-22 priekyje Lietuvos ryto krepšininkai. Na, Prienai virsta tokia akivaizdžia outsiderė Lietuvos krepšinio lygos čempionate. Už brūkšnio ten, kur aštuntoji vieta. Prienai, Kėdainių Nevėžis ir Mažeikiai. Robertas Jeptokas grįžta į aikštę, nusiima kambulį atšokusi nuo krepšio. Tomas Dimša, Darius Songaila, Vilas Čeri ir Edgaras Ulanovas. Toks antras Kauno Žalgirio komandos penketukas šios dienos rungtynėse, nors ir Ulanovas, ir Robertas Jeptokas pateko į startinį penketą. Po to ilgą laiką viskas vyko be jų. Klaida. Ir taip tylu ir ramu šiandieną Žalgirio arenoje. Sirgalių yra, aišku, arena didelė, todėl atrodo, kad arena pustuštė, bet kokią kitą Lietuvos krepšinio lygos areną tie sirgaliai užpildytų pakankamai. Ir triukšmo galėtų sukelti tikrai gerą. Tiesiog šiandieną triukšmasti kol kas nelabai yra dėl ko. Vilas Čeri. Netikslus jo perdavimas, Kučias perima šitą kamulį, atiduoda jį Michaelui Dixonui. Dixonas išlieka šio vakaro tokia intriga ir klausimas, ar gali dar jis blikstelti ar ne. Songaila sustabdo greitą Pasvalio pieno žvaigždžių komandos ataką. Vilas Čeri neužbaigia taiklių metimų Žalgirio greitos atakos. Viską tenka pradėti iš naujo pozicinėme polime. Vilas Čeri su metimu ne viskas tvarkoja. Ir jis dabar perlaikė kamulį ryškiai. Privertė mesti kaip gandrą pasistiepusį Elvinos kojus Tomą Dimšą. Vilas Čeri su to savo perlaikymu ir Tomas Dimša nepaisant to vis tiek pataiko iš toli. Ir šitas tritaškis žudikiškai didina Žalgirio komandos pranašumą iki jau 19 taškų 66-47. Tomui Dimšai pirmoji asmeninė, Kauno Žalgirio ketvirtoji komandinė, po keturis kartus yra prasižengusios abi komandos, tačiau pražangų mažėja ir baudų metimų taip pat dėl to, kad skirtumas laikosi ir pavyksta dažniausiai komandams išsisukti be tų pražangų. Čia buvo išimtis. Išimtis ir geriausias Pasvalio pieno žvaigždžių komandos žaidėjas šį vakarą. Evaldas Kairys atkovojo kamuolį ir priverčia prasižengti Robertą Jeptoką ketvirtą kartą šios dienos rungtynėse. Evaldas Kairys laimi dvikovas, nebe pirmą kartą dvikovas prieš Robertą Jeptoką šiandien. Ir jo sąskaitoje jau 15 taškų, 66-50. Tomas Dimša. Netaiklus jo metimas, turi laiko dar savo atsakymui. Pieno žvaigždžių krepšininkai, vos nepraranda kamulio Gytis ir Rutavičius. Labai taip gudriai pastojo jam kelią Tomas Dimša. Du baudos metimai. Songaila prasižengė ir suteikia gerą progą iš tikrųjų. Benjaminui Brastui pelnyti dar du taškus. Taigi, iš esmės, per trečiąjį kelnį nenutiko nieko. Buvo 14 taškų po dviejų. Panašu, kad lieka 14 taškų ir po trijų. Benjaminui Brastui.
tik tiek, kad Žalgirio panašumas ką tik buvo solidesnis, 5 taškus be atsako sugebėjo šitą kelinę pabaigą pelnyti Pasvalio ekipa, 66-52, netrukus ketvirtasis kelinys. Čia pirmasis atsargiai, po to reikės susimokėti, 30 eurų neužteks. Tau keliauja Akropolė 30 eurų vertės čekis, o tau, tu taip pat liksi apdovanotas, 2 kvietimai į Kauno Akropolio ledo areną. Kauno Akropolis. Štai taip atrodo Žalgirio arena iš truputėlį aukščiau. O štai taip atrodo statistika iš šio vakaro rungtynėse. Kauno Žalgiris priekyje 66-52. Ir ko gero, tas skirtumas galėtų būti ir dar didesnis, jeigu ne tokia kovinga ir rezultatyvi Pasvalio pieno žvaigždžių komandos pabaiga. Ir pirmoje rungtynių pusėje pasvaliečiai surengė keletą tokių greitų atakų, kurios neleido toli pabėgti Žalgiriui, bet iš esmės Žalgiris visą laiką priekyje šiandieną. Ir kol kas rungtynės labiau panašios į Katino žaidimą su Pele. Ir kol kas atrodo taip, kad Žalgiris turėtų laimėti. Jas klausimas tik tai kokio skirtumų, bet visą tai kartais, aišku, pasirodo tik tai klaidingas įspūdis iš pirmo žvilgsnio. Vat, būtų pataikęs dabar Gytis Tirutavičius tritaškai, būtų likę 11. O ką 11 taškų reiškia, kai lieka žaisti dar 9 minutės su viršum. Vilas Čerį, Edgaras Ulanovas, Darius Songaila, Robertas Jevtokas ir Tomas Dimša. Kauno Žalgirio komandos penketukas. Songaila veržiasi po krepšių, palieka Orijakį už nugaros. Orijakį prasižengia. Ir Darius Songaila meta 2 baudos metimus. Songaila šiandien pelnė 7 taškus, įskaitant šitą baudos metimą, jis ką tik pasivijo Dimšą, pasivijo Jamesą Andersoną. 8 yra metęs Paulius Jankūnas, 11 Artūras Milaknis, 16 Artūras Gudaitis, kuris tarp kitko šiandien pataikė visus 7 savo 2 taškus. 100% pataikymas iš žaidimo. Galėtų pavydėti bet kas, labiausiai galėtų pavydėti Dixonas, kuris šiandieną iš žaidimo pataikė 1 metimą iš 9. Dixonas dabar buvo su kamuoliu, dabar jo perdavimas Orijakį, pražanga Dariui Songailai. Šio vakaro rungtynėms teisėjauja Tomas Jasevičius, Gytis Vilius ir Deividas Jurkša. Kažkaip pamiršau pristatyti rungtynių teisėjus. Kadangi Darius Songaila prasižengė 4. kartą, nusprendė Simą Sanderį Venį išleisti į aikštę Gintaras Krapikas. Skučios prasiveržė po krepšių, va toks sunkus reidas, bet metimas taiklus ir skirtumas mažėja 14, 68-54. Vilas Čerį. Ir dar vienas netaiklus metimas, Vilas Čerį irgi šaudo pro šalį, 1 taiklus metimas iš 5. Dixonas. Pataiko Maiklas Dixonas iš 3 taškų zonos, pirmasis taiklus, jo tolimas metimas šios dienos rungtynėse, 68-57. Dar kartą Vilas Čerį, su perdavimais gražiau ir paprasčiau ir geriau Vilui Čerį negu su paties metimais į krepšį. Dixonas Orijakį atgal ir žingsniuoja Orijakis. Vėl klaida. Ir skučias ir Orijakį sėdasi ant suolo ir Dixonas sėdasi ant suolo 3 iš karto. Krepšininkus pakelia ir gražina į aikštę. Dabar Mantas Šernius gražina į aikštę Aidą Viskontą, gražina į aikštę Laimono Kisielio ir gražina į aikštę Evalda Kairį. Rezultatyviausias savo komandos žaidėjas šiandien. Jevtokas prie Kairį, atgal. Pražanga Gyčys ir Rutavičiai. Vienas žvaigždžių komandoje. Iš tikrųjų,
Gytis Jurutavičius irgi ketvirtoji pražanga, irgi nusprendžia jį patausoti komandos treneris. Benjaminas Brastas vietoje Gyčio. Žvaigždžių komandoje Artūras Milaknis, netaiklus jo metimas. Ir atkovota kamuolį pameta iš savo rankų Osvaldas Olisevičius. Nu, taip pat paploja Laimonas Kisėlius, sakydamas komandos draugui, kad tikrai dėl to neverta nusiminti. Svarbiausia buvo gera gynyba, svarbiausia buvo gera kova. Ir gerai atliktas darbas, stabdant Artūrą Milaknį. Antrą kartą jį taip pat pavyks sustabdyti. Ir po to pražanga, stabdant į greitą Pasvalio pieno žvaigždžių komandos ataką. Prieš metimą prasižengė Fene. Lukas Lekavičius grįžta į aikštę ir Džeimsas Andersonas. Tarsi va toks indikatorius, jog dabar tas momentėlis, kurio negalima paleisti. Šitie du keitimai Pasvalio pieno žvaigždėms trūksta. Va trūksta blikstelėjimo kaip tik šituo momentu. Komanda skiria 13 taškų, poro sėkmingo atakų iš eilės ir skirtumas taptų vienženklis ir emociškai būtų lengviau, bet visos tos atakos stringa Žalgirio gynyboje. Artūras Milaknis, dar vienas netaiklus metimas, Olisevičius vos išsaugo kamuolį Brasto metimas iš 3 taškų zonos pataiko Benjaminas Brastas. Štai čia tas epizodas, kuris labai reikalingas Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Trečiuoju bandymu pavyksta užbaigti tą kadiklių metimų. Užsimiegojo čia Lukas Lekavičius. Toks žaidybinis epizodas išėjo. Atrodo, kad tarsi situacija tinkama derinio pradžiai, bet galima viską padaryti taip, kaip padarė Benjaminas Brastas. Ir ko gero snaiperiams taip ir verta. 10 taškų. Žalgirio minutės pertraukėlė. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinių lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupė. Žalgirio šokėjos. Jau rytoj baigėsi antrasis Eurolygos šokėjų konkurso etapas pusfinalis, kuriame mūsų žalgirietės kovoja su Belgrado Svetlanos Zvezda komandos šokėjomis. Kviečiame palaikyti jas ir balsuoti Eurolygos konkurso svetainėje. Baigėsi minutės pertraukėlė. Daug emocijų jos metu. Vienas kitą ragina žalgiriečiai gynybą ir susikaupimas. Dabar Žalgirio ataka. Džeimsas Andersonas, negalima leisti jam mesti štai taip, bet nepataiko šį kartą Džeimsas Andersonas, Osvaldas Olisevičius, Laimonas Kisėlius, Osvaldas Kairys, Benjaminas Brastas, galėjo ten įmesti kairį kamuolį prie baudos aikštelės, Aitas Viskontas, 8 sekundės ar atakai, Osvaldas Olisevičius, greitai apsisuka. Ir Kisėlius pratimas iš 3 taškų zonos netaiklis, tačiau atkovojo kamuolį Evaldas Kairys. Pražanga kažkuriam iš Kauno Žalgirio komandos žaidėjų. Kuriam? Robertas Jevtokas baigė savo pasirodymą šios dienos rungtynėse. Penktoji jo asmeninė pražanga. Taškus pelnė vienas daugiau negu surinko pražangų. Ir šiandieną Roberto Jevtoko pasirodymas yra baigtas štai čia. Rankomis susipinė. Jis su Evaldu Kairiu. Nepasinaudojo Pasvalio pieno žvaigždžių komanda šito epizodu. Klysta Osvaldas Olisevičius ir kamuolys atitenka Kauno Žalgiriui. 10 taškų. Jie patys 10 taškų. Džeimsas Andersonas. Artūras Gudaitis. Nepraleidžia jo pro galinę liniją ir priverčia sužingsniuoti jį.
Evaldas Kairys labai gerą įspūdį palieka Evaldo Kairio žaidimas šio vakaro rungtynėse, ir šio vakaro rungtynės nėra koks nors išskirtinis vakaras. Tokio sportinė forma pastaruoju metu demonstruoja Pasvalio pieno žvaigždžių komandos polės. Aidas Viskondas atrado Benjaminą Brasną, jis net nebijodamas iš karto leidžia tritaškį, tritaškis pro šalį. Džeimsas Andersonas sustabdo jį dviese. Pasvaliečiai Žalgiriui tenka pradėti pozicinę ataką. 5:40. Iki ketvirto ketvirčio pabaigos. Andersonas. Andersono metimas iš toli. Tiesiog nieko negalima padaryti prieš tokį metimą. Dabar saugojasi ir nuo prasiveržimo, ir nuo tolimo metimo prieš jį aukštesnis Evaldas Kairys. Ir nieko iš to neišėjo. 72-60, atrodo, užmindamas liniją atakavo Džeimsas Andersonas. O Evaldas Kairys dar kartą pergudrauja Artūrą Gudaitį. Artūras Gudaitis šiandien pelnė 16 taškų. Ir rezultatyvumu prilygsta Evaldui Kairiui. Šis dabar turi 15 taškų ir gali pridėti dar du baudų metimais, bet iš esmės Evaldas Kairys vienas pats šiandien žaidžia prieš du Kauno Žalgirio komandos centrus ir žaidžia sėkmingai. Vienas eliminuotas, sėdė ant atsarginių žaidėjų suolo. O dabar prameta abu baudos metimus Evaldas Kairys. Nu taip, polsio minučių jam ko gero reikėtų daugiau rungtyniaujant. Su tokiu varžovu kaip Kauno Žalgiris. Ir prieš tokią intensyvą gynybą Lukas Lekavičius pataiko dvitaškį. 74-60 Žalgiris tolsta nuo savo nemalonumų ir nuo galimos intrigos šį vakarą. 4:40. Laimonas Kisielius netaikliai iš toli. Paulius Jankūnas nusiima kamuolį. Ir jau tik 4:30 iki kelnio pabaigos. Gudaitis neleidžia Osvaldas Olisevičius gauti jam kamuolio. Čia toks Aido Viskonto avantiūriškas reidas po varžovų krepšiu. Bet vis tiek dar viena dvikova laimi Evaldas Kairys. Orijaki keičia Pasvalio pieno žvaigždžių komandos vidurio polėje, tam, kad šis galėtų bent šiek tiek atsipūsti. Tie du baudos metimai, kuriuos jis prametė, ko gero, yra nuovargio priežastis. Olisevičius gali pataikyti ir dabar kaip tik tą ir padaro. 74-63. Nepaisant to, kad Žalgiris visą laiką priekyje, nepaisant to, kad visų rungtynių metų lydi jausmas, jog Žalgiris yra stipresnė komanda ir šiandieną iš Kauno pergalę, padaryti skirtumo tokio, kad jis būtų labai didelis ir labai akivaizdus ir solidus, Žalgiriui dėl to nepavyksta. Olisevičius atsako ir į šitą aikštės šeimininkų tritaškį. 77-66 ir 11 taškų likus 3:30 dar negarantuoja pergalę Žalgiriui. Lekavičius, oi, kokia buvo Pauliaus Jankūno užtvara, tokia, sakyčiau, labai vyriškai kieta. Gražiai rengia greitas atakas Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Toks įspūdis, kad iš tikrųjų jie yra geriau susižaidę, geriau supranta vienas kitą ir tie nauji veidai, aišku, irgi padeda. Benjaminas Brastas šiandien rungtyniauja irgi sėkmingai. 14 taškų jau jo sąskaitoje. Džeimsas Andersonas kaip visada imasi iniciatyvos tada, kai Žalgiriui to labiausiai reikia. Komandos draugai atkovojo kamuolį. Džeimso Andersono sąskaitoje šiandien 12 taškų. 3:30 prametė iš 4 bandymų. Pavyzdžiui, ką daro dabar Orijakį savo baudos aikštelėje? Ar galima, nu, taip pat, žiūrėk. Niekas nedengia Artūro Gudaičio. Mintis buvo, kad Orijakį šoka saugoti savo komandos draugo gynyboje prieš Luką Lekavičių. Nu, bet
Kokia čia mintis? Laimonas Kisielius pataiko iš 3 taškų zonos. Pieno žvaigždės braukė Žalgirio pranašumą iki 8 taškų ir sako, kad dar ne viskas. Žalgiris prašo minutės per traukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Sirgalių radijas. Radio centras. Žalia lietuviška energija. Būtent tokią energiją jūs galite naudoti savo veikloje. Saugom kamuolį, išnaudojom visas galimybes paleisti metimus, kai esam laisvi. Ir geriausia, kad Laimonas Kisielius beveik visada dar išverčia Manto Šerniaus idėjas, nežinau, kaip čia pasakyti, į galbūt suprantamesnę kalbą Michael Dixonui, nors Manto Šernius kalba ir angliškai. Jo, Laimonas Kisielius yra tokia jungiamoji grandis tarp trenerių štabo ir žaidėjo aikštelėje. Toks lauko generolas perima kamuolį Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Kisieliaus metimas iš 3 taškų zonos pataiko Laimonas Kisielius. Ir intriga sugrįžta. 5 taškai lieka Kauno Žalgiriui. Ir stengiasi žaisti ant pražangos ribos Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa. Suprantama, jiems galima tai daryti dėl to, kad jie tik tai dabar prasižengia trečią kartą šitame ketvirtyje. Michaelui Dixonui antroji asmeninė pražanga. Pasvalio pieno žvaigždės toliau spaudžia. Žalgirį dabar su kamuoliu žmogus, kuris spausti nėra lengva. Jamesas Andersonas, po to pražanga Benjaminui Brastui ir jau reikia nusiraminti dabar pieno žvaigždžių krepšininkams, reikia pamėginti apsiginti be pražangos. Tai ketvirtoji Pasvalio pieno žvaigždžių komandos pražanga. Minutė 49 sekundės, 5 taškai Žalgirio. Paulius Jankūnas. Lukas Lekavičius į baudos aikštelę ir Artūras Gudaitis neįkrauna kamuolį iš viršaus. Krauti tai krovė, bet pro šalį dėjo į krepšį dabar Artūras Gudaitis. Dixonas ir kaip būtų gerai, jeigu būtų pataikę šitą Dixoną Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Bet metimas skrėja pro šalį ir Žalgiris turi tuos pačius 5 taškus. Jameso Andersono metimas netaiklus. Dar vienas šansas Pasvalio pieno žvaigždėms. Dixonas apsisuka. Laimonas Kisielius gelbsti kamuolį. Sirgaliai mano, kad jis užmynė liniją, tačiau jis tuo metu leidžia 3 taškai į krepšį. Ir braukia Žalgirio pranašumą iki 2 taškų. Šansas pieno žvaigždžių komandai. Žalgiriui reikia pelnyti taškus. Štai jums ir intriga ir pražanga Artūrui Gudaičiui. Pražanga Artūrui Gudaičiui, kamuolys atitenka Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Ir tikrosios įdomybės prasideda dabar. Minutės per traukėlės atrodo, prašo Mantas Šernius. Taip, Mantas Šernius paprašė minutės per traukėlės. Sugriuvo Kauno Žalgiris per paskutinius kelis epizodus, nors tarsi darė viską kaip įprasta, bet metimai pro šalį. O Laimonas Kisielius įsūdė 2-3 taškus iš eilės ir dabar pieno žvaigždžių komanda gali pasivyti Žalgirį vienu taikliu metimu. Jeigu metimas tolimas, gali ne tik pasivyti, bet ir aplenkti. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupė. Kauno Žalgirio šokėjos. Vienas
Kaunas žemai, tai čia polimas, bet prieš tai Žalgiriui reikia apsiginti. Prieš tai Žalgiriui reikia apsiginti, štai čia. Niekas nelaukia šito perdojimo. Ir Artūras Gudaitis tenai prasižengė dar, sakyčiau, tokiame epizode, kuriame galėjo ir neprasižengti, kadangi Artūras Milaknis būtų spėjęs prie kamulio. Na, bet dabar jau nebeatsukinėjom laiko, žiūrim, kas bus šitos atakos metu. Michaelas Dixonas įneša kamulį į varžovų krepšį ir lygina rezultatą 79-79. Žalgiris su kamuliu, tačiau laiko bet kokiu atveju turėtų likti ir Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Džeimsas Andersonas, kandidatūra numeris vienas užbaigti šitą ataką. Ir jo metimas yra taiklus, 17,5 sekundės ir dar vieną minutės pertraukėlę. Pieno žvaigždės prašo jos, 81-79. Pieno žvaigždžių komanda turi kamuolį, gali laikyti jį iki pabaigos ir Žalgiris turbūt nerizikos prasižengti. Ir bet kokiu atveju viskas kol kas kabo ant plauko šios dienos rungtynėse. Džeimsas Andersonas. Be jokių surprizų. Really simple. Mike, with the ball. Ben, you're here. Okay? Now play. Come in for the fake, pick and roll. You roll. Mike, a stick. Ben, shot. Jeff, you will close out. If nothing, dribble back. You're finished. Okay? Let's go. Ben, that's it. Short toks apgaulingas pick and rollas, kurio nebus, nebus perdavimo po krepšiu, turėtų ataka baigtis arba Benjamino Brasto, arba Michaelo Dixono metimu iš tolimos distancijos. Ir vat ant to tolimo metimo viskas pastatyta. Arba pergalė, arba pralaimėjimas, arba viskas, arba nieko. Michaelas Dixonas pradeda ataką, po to jau ten baigiamojo fazėje štai atbėga jam pastatyti užtvaros, kuri tokia buvo labiau butaforinė. Laimonas Kisielius meta iš toli, nepataiko, atšoka jam kamuolys, dar 2 sekundės meta Laimonas Kisielius, netaiklus metimas ir tuo metu baigėsi atakai skirtas laikas, paskutiniojo ataka nepasisekė, nenusisekė Pasvalio pieno žvaigždžių ekipai, tačiau bravo jai už tą garbingą ir gražią kovą iki pat paskutinės akimirkos. Netrukus karštas interviu su vienu iš žaidėjų laimėtojų pusėje. Koks pirmas jausmas po tokios pergalės keliais taškais? Jausmas, ką žinau, geras, bet iš tikrųjų, manau, turėjom laimėti lengviau, bet galėtų pasidarėm tokių visokių kvailų klaidų ir vos išnešėm sveiką kailį. Šiandien buvo taip neblogos rungtynės žiūrint į tavo pelnamus taškus, bet kokį pažymį parašytum savo varžovų priekinės linijos žaidėjams šiandien? Vienas iš jų, matom, irgi dominavo savo komandą ir tikrai jis yra neblogo lygio žaidėjas, tai aukštą pažymį ir jiem parašyčiau. Kaip šiaip jautiesi? Pastaruoju metu žaidi vis daugiau ir startinį penketą patenki vis dažniau Žalgirį. Jaučiuos, aišku, treneris labiau pasitikė ir savaime pats geriau jaučiuos. Ačiū tau labai su pergalė dar kartą ir iki kitų susitikimų. Tai buvo Artūras Gudaitis, kuriam buvo šiandien nelengva. Galiausiai buvo nelengva ir Kauno Žalgiriui, bet Žalgiris savo pergalių seriją pratęsė 81-79. Aš jums padėjau stebėti šitas rungtynes, Robertas Petrauskas. Atsisveikinu iki kitų susitikimų.